ką, susirengom žaisliukus. Viskas, pakuojamės. Keltas už valandėlės, turiu būt prieš pusvalandį. Dar krapnuot pradėjau. Nu ką, tu atsikraus mūsų daiktus, šoksim į keltuką. Nedaug mūsų, koks 10 tik tai žmonių. Niekas ryte nesikelia. Plius dar šeštadienio rytas, tai visi tik atplaukė vakar. Jau patirinėt savo. Nu, vakar ir bare buvo veiksmo, iki pat pusė 12 ten jau su gitarom pradėjo groti ir panašiai. Tai aš dar biškį pasisėdėjau, paskui grįžau į palapinę, nes jau varpas suskambo, tai reiškia, turi visi palikti barą. Tai palapiniai sumontavau vlogą ir atėjo 3 nakties. Tai jo, šiandien tik tais 3,5 valandos miego. Tai manau, kelti dar pamiegosiu valandą. Būtų neblogai. Tai senas geras blofas, vaiduoklių miestas, kaubojų miestas. Nu ką, vandens pasipildžiau, tualete užsipyliau, viskas pasikrauta. Nu super, turim biškį po 9, tai visai geras laikas, retai startuoju su tokiu laiku. Ir ką čia turim per laipsnių? 10 laipsnių, visai neblogai. Dabar keliausim atgal link Ivercargill, kuriame mieste net ir tame mieste dar ir nebuvau iš tiesų. Tai jisai toksai didesnis ir čia bus galima ir pavalgyti, ir rūbus įsiskalbti, ir išsimaudyti, aš manau, kažkur suradus Holiday parką. Jo, tai kaip ir pagal planą lėksiu iki Ivercargill. Ir čia dar kažkas klausia, būtent kaip tokiu oru aš nusiprausiu, nusimaudau, tai Holiday parkai. Tie patys kempingai turintis pas save ir karštus dušus, ir skalbimo mašinas, ir džiovyklės. Dėl skalbimo mašinos ir džiovyklės nevažiuočiau tenais, nes turiu ir kortelę tą, kur tiesiog atskira skalbenkė, skalbykla, jų visai yra nemažai didesnėse miestuose. Tai skalbimus ten pasidarau, bet kadangi jau dušą senai turėjau, šiandien saloje principė nelabai kuri manoma, nebent jau bukinėsi kažkokius apartamentus, tai dabar truputį smirdintis esu, bet manau kažką rasiu. Tai ką, nevyniojam į vatą ir lekiam.
atrodo. Tada, kai važiavau, iš čia išlindau. Ir įdėjau link blofo. Dabar jau čia man nematyti keliai. Nu, beveik pasiekiau miestą. Lemo ten tolumo toks juoduliukas geras. Gal prasilenksim. Pagal žemėlapį čia kažkur tas vienas iš Holiday parkų centrinių. Camping park. Lemba su camping park, nors jau turėtų būti dušai. Teoriškai. Central. Liukus kempingėlis kaip ir būt. Ir dušai, virtuvė, viską. Tai lėkiu į dušą. Ant švaistyti pinigų skalbyklos neapsimoka, nes aš turiu savo kortelę, kurioje dar yra pinigų Liquid Laundry, nu, tarsi tos viešas skalbyklos, tai ten geriau išsiskalbsiu. Čia tada lėkiu tik tais į dušą ir gal daugiau nelės biškį sklaidus į debesėlį. Švarus, švarus, kvepintis. Jo. Ir vėl prūkšt pradėjo. Nu, dabar turbūt reikės dažniau tikėtis tokių orų. Čia dabar už 4 minučių Liquid Laundry. Ten sumėsim skalbinius, kol skalbsis kažką gal. Užsuksiu arba maisto apsipirkti, arba šį pavalgyti. Nes 25 minutės skalbė. 25 minutės džiovyklą. Nu, čia didžiausia skalbykla, kokią teko matyti. Viskas, pajungiau. 24 minutės. Ką, gerai. Blemba pilo laukia. Nežinau, ką čia daryti. Aš su šortais. Senai buvau su šortais. Švaru, švari maikė, švarus šortai, švarus triusai, švarios kojinės, batai tik nelabai švarus, bet šiaip švarus, švarus. Varau į Pack and Save, vieną tokią didesnių ir pagrindinių parduotuvį čia Zelandijai. Šortas nelabai čia, didelis kaifas. Dešimt laipsnių laikosi. Taip, 3,80 dolerių už kilogramą bananų. Morkų 2 kilogramai 8 doleriai. Avokadas 3 doleriai, bet būna ir po 2 dolerius. Ir po 1,5 dolerio pasitaiko krautuvėlėse. Raudonieji kiviai už kilogramą 7 doleriai. Žalieji kiviai tiek. Tokie patys kaip Lietuvoje 4 doleriai. Jautina kilogramas 25 doleriai. Tokios. 24 doleriai. 21 doleris. Jautina. Čia už kilo. Aviena 31 doleris. 31. Aviena 16,5 dolerio kilogramo kaina. 16,5 kilogramas. Tunos steikas 10,5 dolerio. 10,5 dolerio už tunos steiką. Krosanai po 3,5 dolerio. Pinutės irgi po 3,5 dolerio po vieneto. Daniškus bandelės irgi 3,5 dolerio.
batonai 280. 280. 280. Sprite buteliukas 600 ml 360. Feto sūris 200 gramų 5 doleriai. Oško sūris 8 doleriai, 8,19. Sūrių šiai visai turiu pasirinkimo. Tokie visi maždaug, jeigu tokie šustvėsni, tai maždaug tarp nu, 7-9 dolerių. Pieno 2 litrai 3,70. Čia palmių gali ir 4,70 už 2 litrus. Žadėta varškė 3,80, 2,50 gramų. Daug šoninių pasirinkimo. Bacono, jeigu tokio didesnį čia dar yra sūrį paprastesnį, tai irgi tas pats maždaug 8-9 doleriai. Margarinas 2,80. Aliejus už 2 litrus 9 doleriai. Už pusę litro 2,90. Alyvogės 3,15 doleriai. Arba jeigu didesnis 6 doleriai. Dar daugiau batono už 500 gramų 3,50. Fantos butelys 4 doleriai. Coca-Cola Zero 2,2 litro butelys 3 doleriai. Pringles originalus 3,5 dolerio. Gevainių dėžutė 3,5 dolerio. Paprasta kava 200 gramų 9,5 dolerio. Aloe vera 1,5 litro 4,80. Paruoštos vištienos šlaunelės, kilogramo kaina 5,70. Ketvirčiai, kilogramo kaina 11 dolerių. Kilogramo kaina 5,70. Viena paprika 3,19. Svogūnų 2 kilogramai 7,50. Šampinjonai, grybukai, kilogramas 12 dolerių. Pomidoro kilogramas 7 doleriai. Pailgo agurkų 3,40. Avižų 1,5 kilogramo 6,70. Aišku, yra ir brangesnių. Už 7 pakuotės 4,10. Nutelos banke 400 gramų 7,19. Neskiek dripsniai 600 gramų 8 doleriai. Kinder siurprizas 2 doleriai. Šitas 4,85. Twixas $1.20. 250 gramų karamelė, su karamelė juodas pieniškas, visi 5,29. Haribo vulkanai 100 gramų 3 doleriai. Well, fancy seeing you here. M&M'sai su riešutais 180 gramų 3,80. Siemi dar dešros apie 10 dolerių, morkyčių, žuvytės rūkytos, paskui skyro, bandelių konditerijos, pieniško šokoladinio pieno, ta prasme, spraituko, varškės. Jo, konditerijos tai labiausiai šiaip visą laiką norisi. Tai vat, tai tokios kainos, čia šitą parduotuvę tokią labiau urmų žmonės perka, tai ir kainos truputį mažesnės. Tai jums spręsti daug, nedaug. Aišku, faktas, kažkas yra daugiau, kažkas yra panašiai, kažkas mažiau kainuoja negu pas mus. Tai jau tokios kainos. Nuo Zelandijos minimali alga per mėnesį yra 3,329 doleriai Zelandijos. Vidutinė alga yra 5,261 po mokesčių. Na, aš senokai Lietuvoj buvau, nes realiai ką aš sausio, kada aš 20 ar 18, sausio 18, man atrodo, aš išskridau iš Lietuvos į Ameriką. Ten 5 savaitės su Mindaugu pravarėm turą per 10 valstijų.
grįžau į Lietuvą 4 dienom ir išskridau čionais į Zelandiją. Tai jau senokai buvau Lietuvoje, tai biškį man sudėtinga lyginti Zelandijos kainą su Lietuvos kainom, bet nu, viską surašiau. Tikiuosi jums jau kažkiek aktualiau ir įdomiau ir aiškiau, kas kaip čia yra. Ir nustojo lyti. Nustojo lyti. Tai nebe taip šalta. Ai, va, nu, alkoholio nepažiūrėjau palyginimui kainų. Dar daug turbūt ko nepažiūrėjau, bet va, taip stengiausi tiesiog kuo skirtingesnės prekės pačekint. Nu ką, rūbai išskalbti. Pats nusimaudęs. Iškandau McDonald'o, kadangi jau biškį sudeginau laiko ir ant dušo ir ant rūbo, tai norėjau kažką greitį iškast, greit kalorijų įsimest. Tai McDonald'ą iššoviau. Stiek, netaip dažnai gaunas. Viskas palieku į Verkalgil miestelį, man jis žinais toksai tik tai tarpinis. Pasipildyti atsargų. Ir judam toliau link pakrantės ir truputį šiaurin. Ką, dar vienas 1000, 4000 sąskaitai. Smagu. Smagu, tai realiai dar kokia dienelė, jau sakysiu, kad turbūt kilometrų pusiaukelė. Jo. Dar nebus pusiaukelė iš kilometrų. Bet ryt po ryt, manau, pasieksiu, kai bus koks 4-1 maždaug. O tie. Vėjas labai įdomus, tylyje, tai saulė. Biškį miego traukė. Man atrodo, pasijuto tos 3,5 valandos miego šiandien ir jau klapsi. Akutės. Dabar dar reik pamint. Nesustosi čia prie bašnytėlės. Ir šalia bažnytėlės avelės. Dėl tolumo irgi atsiveria kalniukai. Ten irgi tolumoj kalnai. Man rodos, aš iki jų minsiu ir tada palėjuos toliau šiaurę. Tiesa, šiandien turiu dar paskelbti nugalėtojus, ne? Kas laimėjo, kas atspėjo tiksliausią skaičių, kiek praleidau nakvynių palapiniai per visą savo gyvenimo kelionės. Gerai. Važiuosiu iki miestelio, kažkur atsisėsim. Norėsiu parodyti tam tikrus skaičiavimus. Ir tada išrinksiu nugalėtoją. Nu štai,
Paplūdimys. Uhu. Kai vadinas. Trees Colac Bay. Ir Linoja. Jo. Šiandien visą dieną tokia. Visą dieną. Kas čia darosi? Kas darosi? Ruduo ir vakarų pakrantė artėja. Nieko. Štai va tokias vietos mane išgelbės. Jau matau, kur statysiu palapinę. Tu. Oh yeah. Kaip faina vietelė. Gerai, kad pamačiau tą paplūdimio ženklą, galvoju, reik bandyti važiuoti. Dabar kas gerai, kai ne sezonas. Nei iš tiesų maudymosi, nei banglinčių. Na, aišku, gali su banglinti, bet jau vis tiek nėra to kaifo. Tai jau paplūdimiai tokie ištuštėja. Dabar visi ruošiasi žiemos sezonui ir slidinėti. Jo, tai tokios pakrantės dabar man tik tais bus gėris iš tiesų gyventi vienam. Niekam netrukdomam. Aišku, dabar, kai lėksiu pro kalnus, tai nemaža dalis bus be vandenyno, bet paskui vėl išlysiu prie vandenyno. Jo. Nu, fainai. Su šviesele dar atvariau. Tai šia tada taip ir nusimėsiu palapinę. Sausai. Dar va prie šešias. O, be 5,80 m kilų. Reikėjo apsukti dar čia 5 metriukus. Ne 5 metriukus, 50 metrų. Jo. Nesvarbu. Nu ką, totaliai judam link 5000. Super. Jo, gal kai skelbiu konkursą, kiek naktų praleidau palapinėje, tai skaičiuojasi ir tos pačios naktys, kurias, tarkime, miegojau ant kilimėlio su miegmaišiu, bet, nu, palapinės neskleidžiau. Nu, kaip, tarkime, buvo šitos dvi naktis kuko tam campsite ir miegojo toj virtuvėje ant žemės. Tai aš tas naktis irgi traktavau kaip palapiniai, nes, nu, tai nebuvo lova. Bet jeigu ir tų naktų neįskaičiaut nieko tokio, vis tiek skaičius nemažas, tai ten viena kita naktis, jeigu praleista, tai, manau, didelės reikšmės nesudarys. Tai eisim skaičiuot. Oi. Biškį apsikeičiau pusėm, nu, bet vėl grįšiu čia, palapiniai. Žodžiu, jo, tai ką, konkursą stabdom ir labai noriu padėkoti, kad jūsų dalyvavo konkurse virš 1000 žmonių. Tai spėjimų visokiausia. Tikrai labai, nu, turiu pasakyt, kad labai jūs esate geros nuomonės, kad aš palapinį realiai pragyvenau uoste pusę savo gyvenimo. Jo, tai spėjimų buvo labai daug, bet matėsi žmonių, kurie padarė namų darbus ir kurie tikrai praskrolino tas kelionės, pasiskaičiavo. Kartais faktas yra sunku, jeigu taip tiesiog eini per kelionės, eini per video ir jeigu nepažiūri, nežinai, ar ta naktis buvo palapiniai ir nepalapiniai, kartais yra sunku išfiltruoti. Bet matys tikrai, kas šovė tiesiog vabank ir kas tikrai padarė namų darbus. O gal kas irgi šovė, bet tiesiog pataikė. Tai dabar, jeigu taip trumpai, labai daug žmonių rašė, kad aš permiegojau palapinėje taip stipriai daugiau negu 1000 naktų. Per tas savo visas gyvenimo kelionės, kurios buvo nuo 2015 metų. Tai jeigu paprasčiausiai atsiverstumėt mano YouTube kanalą, tai jūs pamatytumėt, kad, nu, man 29 ir vlogų yra 1200. Tai jau logiška, kad daugiau nakvynių neturėtų būti palapiniai. Nes mano visos gyvenimo kelionės buvo filmuotos. Tai čia toksai kaip pirmoji špargalkė, kiek, nu, maksimumas galėtų būti. Tai kažkas ten rašė ir 2 ir 3 tūkstančiai nakvynių.
Tai jūs paskaičiuokite, jeigu 3000 nakvynių dalinam iš 365, gaunasi 8,2 metų. Tai aš principe daugiau mažiau jau nuo pirmo kurso universiteto, realiai nuo 15-16 metų turėčiau visą likusį gyvenimą iki pat dabar gyvent palapinėje. Tai, tokių yra tikrai buvo keistų sprendimų, pasiūlymų. Kitas dalykas, ką jums reikėjo turbūt padaryti, tai tiesiog nueiti į mano YouTube kanalą ir paspaus grojaraščiai. Grojaraščiai yra visi sudėti ir yra sudėtos visos mano kelionės. Ir pirmoji kelionė yra Lithuania, Norway. Mano pati pirmoji kelionė. Dviratuku. Tada sekanti kelionė Lithuania, Slovakija. Dviračiai Slovakija. Tada trečioji kelionė yra Afrika. Bet Afrikoje aš kombinavau vlogus ir nevloginau kasdieną, o visos kelionės padariau tik tais 5 įrašus. O visa kelionė truko mėnesį laiko. Tai kas žiūrėjo Afrikos kelionę, tas žino. Tada po Afrikos keliavau į Balį. Balį aš daugiausiai keliavau su motoroleriu, bet taip pat ir aš apvažiavau su dviračiu ir taip pat palapinį mėgojau šitoj kelionėj. Tada po Balio ėjo Nemunas. Po Nemuno ėjo Skandinavijos kelionė. Po Skandinavijos kelionės ėjo Dunojus. Po Dunojus ėjo Čilė. Po Čilės, kaip ir sakau, aš kaip netraktuoju savo gyvenimo kelionės, bet taip pat ir įtraukiau Jugo kelionę į skaičiavimą. Po Jugo ėjo Indonezija. Po Indonezijos ėjo Atlantas, bet Atlanto neskaičiuojam, nes ten yra valtis, ne palapinė. Tai Atlantos nesiskaito. Ir dabartinė Zelandija. Tai net jei ir sudėjus šitas visas kelionės į vieną guzą, kas turbūt irgi daugumą darė panašiai ir parašė tą skaičių, aš turbūt dabar taip greit nesudėsiu, tas irgi nėra teisingai. Dėl ko? Keliavęs pas Tomą į Norvegiją, mėgau pas jį lovoje. Taip, čionais buvo visos nakvynės palapiniai. Paskui Afrikoje buvo pirmoji, man atrodo, ir paskutinė naktis lovoje. Paskui Balis, taip, visos nakvynės palapinėje. Nemunas, taip pat visos palapinės. Nemune irgi visos palapiniai. Skandinavija, taip pat visos palapiniai. Dunojus buvo, kur mane lietuvaičiai priėmė ir aš mėgau ant lovos. Tai keleto vietų tas buvo ir visai taip nemažai suskaičiavus. Ugnikalnių takuose irgi buvo naktų, kada aš mėgau ne palapinėje, o pas žmonės arba kažkokiam Airbnb. Taip pat Čilėje buvo ir karantinavimosi etapas, tai čia tie vlogai įskaičiuoti ir karantinavimasis. Tai faktas, tas dienas reikia minusuoti. Jugo kelionėje buvo turbūt sunkiausia visas kelionės prasižiūrėti ir išsirinkti, kiek mėgojame kažkokiuose bookinguose ir kiek palapinėse. Jo, tai čia buvo daugiausiai bookingų nakvynių su Jugo Brothers. Indonezijos kelionė taip pat pas Vytautą buvo apsistojęs, kelis kartus Airbnb ėmėjau, taip pat ir buvau COVID susirgęs, tai tenais irgi reikėjo imti Airbnb. Atlantas nesiskaičiuoja ir Zelandijos kelionė taip pat visos nakvynės yra palapinėje, bet taip pat reikia atsiminti, kad buvo atvykimo vlogai, paskui pas Paulių mėgojimo vlogai. Čianais taip pat buvo COVID-as, taip pat buvo ir karantinavimosi laikas. Tai tą reikėjo prasižiūrėti ir tuos vlogus išminusuoti, nes ten nebuvo jokių nakvynių palapinėje. Ir viską sudėjus, mano skaičiavimais, aš palapinėje pramiegojau per savo gyvenimo kelionės 642 naktis. Dabar jau daugiau, nes čia 642 būtent tuo metu, kada aš paskelbiu konkursą, už vakar atrodo. Jo, tai štai jau toks skaičius. Iki 1000 dar yra kur pagyvento, ten kas jau daugiau, 1,5, 2, 3, 3,5 tūkstančio. Nu, aš dar tokių skaičių dar tolima. Ir dabar iš jūsų štai tokio būrio komentarų įvedžiau paiešką. Nieks tiksliai neatspėjo, todėl ieškojau dar per vieną skaitmenį, kas arčiau, 643 ir 641.
ir buvo du žmonės. Buvo štai šis žmogus, OPC 177A7A, ir šitas žmogus, Deividas Bartuševičius. Bet pas Deividą matau, kad turbūt arba kanalas privatus, arba jisai manęs neprenumeruoja. O vat pas OPC žmogų matau, kad tikrai mane prenumeruoja ir daugiau kūrėjų. Tai noriu pasveikinti štai šį žmogų. Labai ačiū, malonu ir gera. Štai jo komentaras. Manau kelionėse praleidai 641 naktį palapinėje. Super. Tai sveikinu. Nežinau, koks tavo vardas, tai parašyk man per savo patinkančią platformą, elektroninis paštas, messengeris ar Instagramas, ir tada susiderinsim, išsirinksi džemperį ir tuomet galėsiu grįžti iš kelionės tau jį atsiųsti. Tai ačiū už tokį tikrai stiprų žaidimą, daug kas įsitraukė. Kaip supratau, visai buvo kompanija įdomu pasiskaičiuoti. Šiaip, kas iš tiesų jau rašė tą skaičių maždaug tarp 600-700, tai jau vis tiek yra jau į tą pusę. Kas jau tenais link 900, 1000, ar kas parašė 200 tik tais, tai jau truputį pro lankas. Jo, bet kai pagalvoju, dar grubiai, kiek čianais man trūksta, apie 3 gerų mėnesių ir palapinėjo, ir galėsiu paminėti savo 2 metus, kaip esu praleidęs palatkiai. Jo, tai vat. Nu, kai bus 180 tūkstančių, manau, tas greitai nebus. Bandysiu irgi tada kokį įdomų ir tuo pačiu suktą konkursą jums padaryti. Vandenynas ošė, škandu biškį žuvies, biškį bandelių, visai pasisotinau ir viskas, eisiu ilsėtis, mažai miegau, tai dabar reikia biškį išsimiegoti. Ačiū, kad prenumeruojat, kad žiūrit, kad sekat, ir sutiksime rytoj. O dabar jau per šią vanaktį gerai palapinį išsidžiavinsiu čia nais po stogu. Iki.